sausakimšoje Utenos arenoje. Mes netrukus pasižiūrėsime, kaip Gedimino Petrausko vadovaujami uteniškiai bandys atsities. Menantis bronzinius laikus Karolis Guščikas persikėlęs iš Alytaus Dzūkijos į uteniškių gretas 5-0. Ir pelnė tik 2 taškus, prametė visus 4 tritaškius. Veronas Dendis. Nebejotinas pliusas. Kreimeris taip pat naudojasi savo fizinę jėgą ir tai duoda rezultatą. 1,76 m Islandas. Nardo vienas, Echodo rankose kamuolys į greitą polimą. Nubėgs vilniečiai iš viršaus. Treivisas Petersonas. Nuostabus, kai situacija, kai, tarkim, Karteris pasistumė varžovą, atsiduria arti krepšio ir Rytas ir toliau bėga. Būtų prasiveržimas palei galą, ten turėjo Samėnas ateiti į pagalbą. Oi, čia į medį lipa Islandas. Ir situacija išsprendžia Kupšas. Ne, jau reikia turbūt užmauti apynasrį Antoni Islandui. Vindaugas Lukauskis. Ir štai, fantastiškas greitas vilniečių polimas. Na, toli. Na, prie tų šikšnius iš toli netaikliai, prie tų čia pataiso dabar Vindaugas Kupšas kamuolį. Daimas. Klysta vilniečiai, Dendis iki galo, kamuolys krepšyje. Pagal taisyklės ir leidžia patogesnę poziciją užsiimti Laronui Dendį arčiau krepšio. Vos paliko Petersono ir iš karto už tai turėjo Suomis susimokėti. Trečią tritaškį pataikė vilniečiai, uteniškių senai lauktas tolimas šūvis. Aikštė vėl gynasi šeimininkai. Vaikšto kamuolys, Petersonas dar kartą laisvas. 38. Čia yra kamės. Vilniečių komanda ir Kreimerio pareigos kitos. Kiša kamuolį po lentą Medžinas. Pasiima kamuolį kairėje. Taip, Islandas individualiai labai stiprų žaidėjas, bet kartais tikrai bando užšokti aukščiau bambos. Medžinas ir pats pagalbos, laistas. Pagalbos reikėjo, Šikšnius vėlavo. Ir kamuolį perima. Oi. Ir Echodas. Tuoj pat, prašo minutės per traukėlę. 82-75 vilniečiai iškovoja antrąją pergalę. Kągi uteniškiams, galbūt trečiuoju bandymu pavyks atidaryti pergalingą savo sąskaitą.